dvaro buitį lydėdavo daugybė taisyklių, padiktuotų bendrų epochos nuotaikų bei šeimininko asmens savybių. Tam, kad visi procesai, kasdieniai ritualai vyktų sklandžiai, buvo reikalingas aptarnaujantis personalas. Liokajai, ekonomės, kamerdineriai, kredencieriai, mokytojos, kambarinės ir virėjai. Visus juos dvarininkai rinkdavosi labai atsakingai. Ypač tuos, kurie turėjo būti arčiausiai jų. Pavyzdžiui, liokajai. Tai buvo itin svarbios pareigos, reikalavusios kruopštumo, diskretiškumo, gebėjimo greitai reaguoti bei neretai kalbų išmanimo, jei tai buvo vyriausiasis liokajus. Nieko keisto, kad labiau pasiturintys dvarininkai asmens šioms pareigoms dairydavosi užsienyje. Pavyzdžiui, lentvario šeimininkai liokajaus ieškojo Anglijoje. Arba auklės. Vaikų priežiūrai tradiciškai buvo pasirenkamos nepriekaištingą reputaciją turinčios kiek vyresnės moterys. Jos su šeima praleisdavo ilgus metus, o neretai dvare sulaukdavo ir savo dienų galo. Užaugusių globotinių auklės būdavo prisiminamos su ypatingu švelnumu ir ne vienas ilgus metus atmintyje nešiodavosi iš jų išmoktus eilėraščius, dainas ar pasakas. Ypatingą statusą turėjo ir vaikų mokytojai, guvernantai, kurių dalis taip pat dažnai būdavo svetimšaliai. Mergaičių mokytojas neretai ir gyvendavo kartu su savo auklėtinėmis. Kitas labai svarbus asmuo buvo dešinioji ponios ranka, ekonomė arba vyriausioji kambarinė. Jos išskirtinę reikšmę puikiai iliustruoja Lančiūnavos dvaro pavyzdys. Čia gyvenusi panelė Karolina buvo užsitarnavusi ypatingą šeimininkės pasitikėjimą. Ji vienintelė iš tarnų gyveno rūmuose ir jei tikėsime tarnaitės Marijos pasakojimu, tik jai buvo leidžiama išeiti į vadinamasias vakaruškas. Ekonomė buvo atsakinga už kitas tarnaitės. Na, o tarnaitėmis, kambarinėmis paprastai dirbdavo netekėjusios merginos, kurios, jei sukurdavo šeimą, tradiciškai gaudavo kitas pareigas, pavyzdžiui, virtuvėje. Tarnų skaičius rūmuose priklausė nuo šeimininko įpročių bei finansinių galimybių. Štai Rokiškyje grafui vienu metu patarnavo 5 liokajai. Kitur užtekdavo vos 1. Ypač turtingose dvaruose patarnautojų galėjo būti ir kelios dešimtis. Tačiau kurgi visi šie žmonės gyvendavo? Į šį ir kitus klausimus atsako architektūrologas, menotyros doktorantas Marius Daraškevičius. Didesniuose dvaruose tarnai galėjo ir jų patalpos būti cokolinėme aukšte, po pirmojo aukštu, tačiau mažesniuose, aišku, dvaruose buvo atskiruose pastatuose, vadinamuose oficinose, arba galėjo būti vieno aukšto dvaruose kaip šoniniai sparnai, flygeliai, kuriuose tos patalpos buvo įkuriamos. Šiuo metu mes esame Rokiškio dvaro rūmuose, kuriuose visos tarnų patalpos sutelktos į cokolinį aukštą, kuris yra išties nemažas, na ir mes esame pagrindinėje pirmojoje erdvėje, į kurią patenkama atėjus tiesiai nuo lauko virtuvės, nes virtuvėje tai yra lauke, atskiriame pastate ir būtent maistas ir atkeliaudavo į šią erdvę pirmiausia. Na ir įdomu, kad šioje erdvėje visos patalpos sutelktos labiau vyriškos prigimties. Čia ir mano kairėje, pavyzdžiui, buvo vyriausio liokajaus kambarys, taip pat greta jo buvo už šildymo rūmų atsakingo žmogaus kambarys, vadinamas kuriko kambarys. Toliau seka tarnų valgomasis, tarnai turėjo atskirą valgomo kambarį. Įdomu tai, kad valgomasis suprojektuotas yra su langais išeinančiais į kiemo pusę, o tai reiškia, kad tarnai bevalgydami gali nuolat stebėti, ar ateina svečių, ar grįžta ponas, taigi tai atitinka tai, ką rekomendavo tuo metu architektūros teorija, kad tarnų valgomasis turėtų būti būtent orientuotas į kiemo pusę. Įdomu, kad šalia tarnų kambario buvo ir už namo valdymą atsakingo asmens kambarys, tai yra namų ekonomės kambarys, moters, kuri buvo atsakinga už tarnų paskirstimą darbų, prižiūrėti kambarinių darbus ir panašiai. Tai štai čia buvo ir ekonomės kambarys. Priešingoje rūmų pusėje, po grafienės apartamentais, po grafienės kambariais susitelkė labiau moteriškos patalpos, galima sakyti. Tenai buvo grafienės asmeninės tarnaitės kambarys, dar vienos tarnaitės kambarys, na ir keletą maisto podėlių patalpų, pavyzdžiui, laikyti mėsai, vadinama tas pižarnė. Taip pat buvo patalpa skirta laikyti uogienėms, vaisiams, tai tokia, na, galima sakyti, vėlyvoji vaistinėlės patalpa, jinai taip pat buvo šiuose rūmuose. Tai štai tokios patalpos, na, galima sakyti, mažos, bet ir mažai apšviestos, bet labai patogiai suplanuotos buvo 20 amžiaus pradžioje rekonstruotose rūmuose Rokiškyje. Tarnų judėjimas rūmuose būdavo gerai organizuojamas. Stengtasi, kad be reikalo šeimininkų ramybė nebūtų trukdoma.
Tam itin pasitarnaudavo tarnybinės laiptinės, kuriomis daugiausia būdavo judama tarp virtuvės ir kredenso. Pastaroji patalpa, įrengiama prie valgomojo, buvo privaloma visuose didesniuose dvaruose ir vaidino itin svarbu vaidmenį rūmų personalo gyvenime. Jie atliko keletą funkcijų. Visų pirma, tai buvo indų saugykla, pasiruošimo patarnauti prie stalo patalpa, indų plovykla, pagardų tiekiamų prie maisto laikymo ir jų gaminimo podėlis. Kredenso patalpoje jau mes turime visiškai kitą aplinką, tai yra darbinė zona, tai yra tarsi mažoji virtuvėlė, kurioje gali būti maisto pašildymo krosnelė, būtent Rokiškio dvaro Kredenso tokia ir buvo, štai jos yra išlikę dar ir žymės. Taip pat buvo patalpa laikyti skirta maisto likučiams, maisto produktams, kažkaip, pavyzdžiui, pagardams prie karštų patiekalų. Tai ta patalpa buvo štai vėlgi šioje vietoje, kurios išliko tik žymės, ir štai yra nedidelis langelis skirtas ir vėdinimui, bet jos mes matome tik tai fragmentus, bet būtent jinai čia ir buvo. Ja, beje, Liokajus atsiminimuose rašo, kad tai buvo šita patalpa vadinama šaldytuvu. O būtent už šių durų, anksčiau buvusių durų, dabar langas, buvo balkonas, balkoną dar ir turime ir šiandieną, jame stovėjo varpelis, o paskambinus varpelį buvo galima komunikuoti su tenai toliau esančia virtuvė. Taigi virtuvė buvo atskira ir patiekalai keliaudavo pirmiausia per lauką, tuomet apatiniu koridoriumi, pakylama laiptais į viršų, vėlgi koridoriumi, vėlgi tada per šitą patalpą, Kredenso patalpą ir tik tada įvalgomi. Kelias buvo gana tolimas ir tai vėlgi buvo įprasta, ne taip kaip Panemunėje, kurioje buvo virtuvė pačiuose rūmuose. Tai buvo retenybė. Paprastai Lietuvoje būdavo būtent virtuvė atskiriame pastate ir Rokiškio pavyzdys yra gana tipiškas, virtuvė yra atskirta. Labai įdomu, kad virtuvės vaizdą, tą kelią iš virtuvės į rūmus šiek tiek dengia ir tvora, taigi iš reprezentacinio kiemo nebusinabantysi, kas bėga su tais patiekalais, bet mes matome būtent tą tokį gana tipišką vaizdą. Itin ilgą kelią iki valgomojo patarnautojams tekdavo įveikti ir Užutrakio dvare. Maistas iš pro rūmų langą matomos virtuvės buvo nešamas per lauką, tuomet nusileidžiamas suktais laiptais į po visų namų įrengtus rūsius, tada vėl pakylama į viršų ir galiausiai per Kredensą patiekalai pasiekdavo valgomojo stalą. Užutrakio Kredensas ypatingas. Mes esame Kredenso patalpoje, tai turbūt yra vienas geriausiai išlikusių Kredensų Lietuvos dvaruose. Maistas labai ceremonialiai įnešamas pro netgi dvivėrės duris į valgomąjį, nors ne visuomet, labai dažnai, kaip ir pavyzdžiui Rokiškyje, tai buvo tiesiog vienvėrės duris iš Kredenso į valgomąjį. Bet šis Kredensas ypatingas tuo, kad jisai taip pat ir turi dar vienas duris ir į holą, tai reiškia, kad tarnai taip pat galėjo patekti ir į holą ir priimti svečius. Tai tokia labai svarbi pozicija ir vėlgi įrengtas su langais išeinančiais į kiemo pusę, taigi mato, kas atvyksta, tai tokia, galima sakyti, labai puikia pozicija prie pat įėjimo, prie pat mato, kas atvyksta, taip pat ir gali aptarnauti. Tai labai svarbi Kredenso lokacija. Tai ir už kitos durys be abejo trečios veda į nedidelius laiptus, kurie veda Liokajus jau žemyn į apačią, į cokolinį aukštą, per kuriuos galime pasiekti iš lauko išėjimą, ir tuomet virtuvės pastatą, kuris yra atokiau nuo rūmų. Greta viso to, Kredensas funkcionavo ir kaip tarnų dienos kambarys, bei žemesnio rango lankytojų ateinančių pro šoninės duris priimamasis. Taip pat čia šeimininko nurodymų laukdavo liokajus, sodininkas, vadėliotojai, prievaizdas ar ekonomas. Galiausiai tai buvo ir kredensininko arba sidabrininko gyvenamoji vieta. Anksčiau, senais laikais, dar 19 pirmoje pusėje šioje patalpoje ir miegodavo kredencierius, tai yra tas žmogus, kuris rūpinasi Kredenso visų inventoriumi, galbūt ir jo padėjęs galėjo čia miegoti, bet jau 19 pusėje, būtent čia, kada mes esame Užutrakio dvare, tai yra apie 90-osius metus, 20 pradžioje, jau neįprasta buvo Kredenso patarnautojui miegoti šioje patalpoje ir netgi buvo kritikuojama. Dėl to mes galime pastebėti 19 amžiaus antros pusės dvaruose labai daug atsirandančių patalpų skirtų miegoti tarnams. Jau jie nebemiega tose erdvėse, kuriuose anksčiau dirbo. Pavyzdžiui, ponios tarnaitė jau nebemiega garderobe, o kredensininkas jau nebemiega kredense. Apskritai, kredensininko pareigybė buvo ypač vertinama. Šis asmuo rūpinosi sidabro indų švarumu, stalo padengimu, indų apsauga, o puotų metu jis visuomet privalėjo išlikti blaivus. Kai ateidavo laikas žiemos sezonui iš dvaro sodybos persikelti į miesto rūmus,
Kredencininkas kartu su šeimininkais ir visų kredenso inventoriumi keliaudavo drauge. Neatsitiktinai kredensas atsidurdavo ir šalia pono apartamentų, mat labai dažnai kredencininkas kartu buvo ir šeimininko asmeninis padėjėjas, padėdavęs jam apsirengti ir pasiruošti dienos darbams. Lygiai taip pat namų poniai galėjo patarnauti ir vyriausioji kambarinė. Stambiuose dvaruose būdavo daugiau pareigybių, o mažesniuose vienas tarnas natūraliai vykdydavo daugiau užduočių. Tarnų gyvenimą reguliavo griežta dienotvarkė ir hierarchija. Štai kaip stambaus dvaro tarnų tarpusavio ryšius nusakė vienas XIX amžiaus vidurio autorius. Garderobas buvo aukščiau už skalbyklą, tad garderobo tarnaitės nesibičiuliavo su skalbėjomis. Lygiai toks pats santykis egzistavo tarp liokajų ir vairuotojų, tad bendravimas tarp jų taip pat buvo neįmanomas. Sodininkas gyveno su virėju, neduok dieve su sargu ar ūkio darbininku, nors visi jie galėjo būti ne tik iš vieno kaimo, bet ir vienos motinos. Kiekvienas saugojo savo garbę ir padėtį dvaro ir rūmų hierarchijoje. Vyrai tarnai tradiciškai būdavo pavaldus vyriausiajam liokajui, o moteris – ekonomijai. Ar gerai atliekamos pareigos stebėdavo ir patys šeimininkai. Ne viename dvare namų ponia Balta Nosinaitė tikrindavo židinio atbrailas ir kitus valomus paviršius. Be šeimininkų žinios tarnai palikti dvaro taip pat negalėdavo. Žinoma, ne visur tvarka buvo vienodai griežta, netrūkdavo ir komiškų situacijų, įžūlių tarnų. Štai XIX amžiaus pradžioje vieną vasarą Vilniuje kunigaikštienė Čartoriska pasiskundė jai prie stalo patarnavusio liokajaus dvokiančiomis kojomis, o šis garbiai poniai tiesiog atšovęs: "Ak, jeigu nusiaučiau, būtų dar ne taip." Taip pat pasitaikydavo ir piktavališko elgesio, vagysčių, ką jau kalbėti apie operatyviai tarnų valgomuosiuose perduodamus gandus. Kita vertus, išmintingai valdomuose dvaruose tarp šeimininkų ir tarnų užsimegzdavo ypatingas, abipusę pagarbą pagrįstas ryšys. Jį, pasakodama apie savo dėdę, pastovių dvaro šeimininką Konstantiną Tyzenhauzą labai gražiai nusakė Gabrielė Giunterytė Puzinienė. Pagrindinis dėdės būdo bruožas buvo paslaptingumas. Nuo paprasčiausio pasivaikščiojimo iki didžiausio sandėrio viskas jam buvo valstybinės paslapties svarbos. O nusižiūrėję į poną, ir tarnai kalbėjo mažai, vaikščiojo tyliai, niekur nesikišo ir nenešiojo apkalbų. Aprengti, pamaitinti ir gaunantis gerą algą, būdami tikri dėl duonos kąsnio senatvėje ne tik savo, bet ir savo vaikams, jie tarsi įaugdavo į pastovių dvaro sienas ir žemę. Ir niekur nesumačiusi, kad tarnai keistųsi taip retai kaip ten. Ir jeigu jaunas veidas pakeisdavo seną, vadinasi, vietoje tėvo atėjo sūnus.